per 10 metų ir žmonių, ir įmonių, ir organizacijų gyvenime yra ir daug, ir mažai. Kai susumuoji atliktus darbus, kurių visi atliekam nemažai, tai atrodo, kad 10 metų žmogaus gyvenime yra daug. Bet kai atsigrėžiam atgal ir pamastom, kiek daug dar neatliktų darbų, kiek dar daug ką reikia užbaigti, tai 10 metų mūsų gyvenime yra mažai. Kiekvienas mes savo širdyje nešiojamės mažas kapinaitės, kuriuose ilsisi mums brangus žmonės. Gal todėl mums brangus savo kraštas, savo gimtinė, brangi mūsų žemė, į kurią kasdieną mes įminam savo pėdas. Mūsų mėlyji, mūsų brangieji nemiršta tol, kol juos prisimenam. Taigi, prašyčiau visus, pabūkim su jais tylos minutėje, pagerbkim juos. Ačiū. Snaudžia gluosniai, pasvirę prie upės, pievas gaubia šaltoji rasa, tyliai miega gimtinės sodybos, tik naktigonės skamba daina.